Labas, labas, sveiki, sveiki. Balandžio 16 diena ir šiandien lyja lietus, drėgnas oras. Ir jums parodysiu labai vieną gerą būdą, kaip avietės jau buvo pasodintos prieš metus. Ir pamatysite, kaip galima nesunkiai pasidauginti daigų ir pakankamai gerai. Tik turėkite omenyje, kad daigas turėjo būti pasodintas į purią žemę. Į purią žemę ir eisim pažiūrėti prie, pavyzdžiui, kelių krūmų aviečių ir įsitikinsite, kaip galima nesunkiai po metų pasidauginti daigų. Tai einam, pažiūrėsim. Taip, draugai, prieinam prie vietos, ką norėjau parodyti. Nu, vat, žiūrėkite, parodysiu jums. Va, čia vaga nueina. Dabar parodysiu, žiūrėkite, va, vienas buvo aviečių krūmas pasodintas. Ir antras, čia buvo pasodinta maravila. Ir dabar žiūrėkite, kas po metų pasidarė, jeigu puri žemė gera. Matot, centrinis daigas. Ir pažiūrėkite, kiek jis išleido papildomų daigų. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Na, čia kažkur yra nuo dviejų daigų. Realiai išleido 20 galima daigų pasidaryti. O kaip galima pasidaryti, žiūrėkite, ką darysim. Pasiemat peilį, žiūrėkite, peilis, aišku, nemažas, ilgesnis. Ir ką aš darau, žiūrėkite. Vat yra daigas, aš apipjaunu žemę aplinkui. O taip, čia dar vienas yra, tai dar net ir paliksiu. Žiūrėkite, apipjaunu. Pjaunu žemę, reiškia, aš nukertu avietės daigo arteriją. Nukertu ir aš atsipjaunu tą daigą. Svarbu atsipjauti, kad labai jo neištampyti. Jeigu labai ištampysit jį, gali jums ir neprigyti. Va, žiūrėkite, matot, aš jau jį pasikėliau. Ir ką aš darau? Yra paruošta žemė. Žiūrėkite, yra paruošta žemė. Aš pasiėmiau daigą. Matot, va, daigus, žiūrėkite, pasikėliau. Yra paruošta žemė. Ir einam, aš jį įsodinsiu. Taip, einam. Na, va, čia paruošta žemė. Ir žiūrėkit, ką aš darau. O daigas lieka čia, paruošta žemė. O netgi su rankom prasiai kapstau belę, galit su kastuvu, su aštriu mažu kauptuku. Ko tik pagidau, žiūrėkite, įsodinau daigą, viskas apibėriau, biškį žolės nuėmiau, viskas, draugai. Viena sąlyga, kad tokią operaciją geriausia daryti, kai lietingas oras, žemė užmerkta, daigai neperdžiūvė, tai žemė neperdžiūvė, džiūvusi, tai puikiai gali prasinti. Nu va, matot, daigas persodintas, puikiai. Tai va, ką aš jums parodžiau, tai parodžiau, kaip balandžio 16 diena, lietinga diena, dar gana eina tokia, oras drėgnas, žemė irgi sudrėgusi, tai nesunkiai tiesiog, tikrai labai nesunkiai, mat, kai praėjo vieneri metai ir vat iš dviejų daigų realiai galima pasidaryti dar papildomai apie 20, tai galite pasiskaičiuoti, kiek galite pasidauginti nesunkiai, tai darote pavasarį, kai išdygsta nauji daigeliai, tuoj dar parodysiu. Nu, at, išdygsta nauji, švieži, todėl neskubėjom dar ravėti smarkiai, nes jeigu nuravėsit, tai juos visus nukaposite. Tai juos pradžiai pasiemam, kiek reikia, pasisodinam, pasidauginam daigų ir tada nusiravim, pasiliekam tuos, kuriuos pasiliekam. Mat, tokia žinutė tau. Tai va, išvydote vieną būdą, kaip nesunkiai pasidauginti aviečių daigų, žinoma, kaip paminėsiu, puri žemė, pavasaris ir antri metai, oras lietingas, kad būtų žemė drėgna ir galima puikiai pasidauginti daigų. Tai jeigu informacija buvo naudinga, paspaus laisk, pasidalink. Ačiū išdėmesi, geros dienos ir viso geriausio. Iki, viso.